Jeigu būčiau lėktuvėlis, mažas vėjo malūnėlis, paskraidinčiau jūs visus, ir mažus, ir didelius. Šieno kupetą pripjaučiau, dar medučio paragaučiau, jei trečiau tokį smukį, o ir ragaučiau tą medutį. Saulės teka, kojos basos, aš prinokęs ananasas, abrikosas, kivi kvasas, šoku aš kaip karavasas, bropskė gaitė, šratas, špilkė, kur aš pamečiau mobilkės, tik stumės į priekį trosą, priėmiau aš dar kaliosas. Va. Šitą tai būtų dar reikėjo. Jeigu nori du vartuos, tik marsokit su marsokit.